O, kur tavo komanda, draugai? Komanda. Visa komanda. Gerai, kokia linksma komanda. Padovanojat šuolį? Ne. Ne, ar taip? O, gerai atsako. Taip ir ne. Kaip įnaugai? Patiks, man atrodo. Ko laukia šuolį? Kol nusileisim į žemę. Darius ir Kirėnas, grįdės. Sveikinu. Kaip tau pavyko? Šauniai. O lakūnas kaip? Geras. Jeigu geras, tada gali padėkoti. Lūkesčiai išsipildė. Su kapu. Pasveikink savo draugą. Ir draugas nenudės mane, tai bus labai gerai.